Sveiki, aš Aistė iš Meškiukų bibliotekos. Kokią aš moterį mačiau? Gyvybinga, energinga, lengsma, tikra velykė. Ją nutapė Abramas Archipovas. Kokia jį raudona? Tikrai, ir rūbai, ir skruostai viskas degte dega. Dailininkas nutapė paprastą kaimo moterį. Ji daug dirbo laukose, vėjas nugairino veidą, bet ji neprarado gyvenimo džiaugsmo. Nuo darbo ar nuo juoko įraudojo žandai. O gal tik atspindi rūbų raudonį? Jei patinka raudona spalva? Gal, bet labiausiai raudona spalva patiko dailininkui. Tai jis paprašė moters taip apsirėdyti ir ramiai pasėdėti, kol jis tapys. Ji dailininko žmona? Dailininkas gyveno vienas. Neturėjo nei žmonos, nei vaikų. Buvo nekalbus, neieškojo draugų. Bet kas žino, gal ir ilgėjosi kitokio gyvenimo. Vieną vasarą jis ėmėsi tapyti raudonai apsivilkusias kaimo moteris. Ir tapė jas daugiau nei 15 metų. Dešimtyse paveikslų šypsosi moteris skaičiai raudonais rausvais avietiniais apdarais. Moters plaukose gėlės? Tai gėlėmis išmargintas skara. Anais laikais išeidamos iš namų rusės visada prisidengdavo galvą. Gražios margintos skaros buvo labai vertinamos, dovanojamos ypatingomis progomis. Ši moteris paveikslui pasipošė. Ką ji laikė rankose? Ji šluostė asoti, bet užsišnekėjo su dailininku. Atrodo, asotis tuo išslys iš jos piršto, o kasos galiukas šmurkštelsi, ką tik išplauta indą. Tokia stora kasa? Gal ji milžinė? Tvirta kaip milžinė. Kaimo žmonių gyvenimas buvo nelengvas. Reikėjo daug jėgos ir sveikatos, kad nudirbtum visus darbus. Todėl ir kaimo gražuolės buvo stambios, tvirtos, pustažandės, tarakasės. Tokios dailininkui labiausiai patiko. Juk ir jis užaugo tokiame Rusijos kaimelyje. Kodėl kambaryje taip tamsu? Žemose kaimo trobose išties tamsoka. Bet kodėl dailininkas netapė prie atviro lango ar durų? Matyt, tamsų kampais pasirinko, nes čia labiausiai išryškėja raudona spalva. Žali ir mėlyni rakandai irgi ją pabrėžia. Kartais atrodo, kad dailininkui spalva labiau rūpiniai tai, ką jis tapo. Matai, sunku nesuprasti, kaip čia krenta ta moters suknelė. Raudona dėmė ir tiek. Kas ten už moters? Sunku įžiūrėti. Kairėje tikriausiai krosnis, o dešinėje suverstos podynės, kažkokios kiautės pakabintos. Dailininkas tapė storų teptuku plačiais potėpiais, todėl smulkių detalių nebeliko. Užtat gali pajusti, kaip krenta ryto šviesa, koks skaidrus oras, kokia džiaugsminga nuotaika aplink kunkuliuoja.